brangus bičiuliai, kai namuose pakvimpa blynais, supranti, kad tie namai tikrai kupini meilės. Tad kaip namuose dar uždegti daugiau meilės, pažiūrėkite, kokių ingredientų jums reikės šiem blynam. Bičiuliai, tai pagaminti lietinius turbūt nereikia pasakoti, kaip kiekvienas iš jūsų tikrai žinot. Bet šiandien aš gaminsiu lietinius be pieno ir parodysiu, kaip juos iškepti tikrai skanius, su aguonomis ir viduje toks bus bananinis įdaras, apvilktas visas lietinis traškiais taleriais. Tai pirmiausia, ką aš darau ruošiant lietinius, tai įmušu kiaušinius, jie jau čia pas mane yra paruošti, tada juos pasūdau. Nes ten, kur yra miltai, ten turi būti ir truskos, kad subalansuoti visą skonį. Tada šiek tiek cukraus, dėkit taip, kaip mėgstat. Aš neypatingai saldžiai mėgstu, tai dėsiu mažiau. Ir dabar, ką reikia padaryti, tai tiesiog su mikseriu arba su šluotele, va taip tiesiog išplakam. Nu va, jau truputį paputoja tie kiaušiniai ir dabar, ką aš darau, tai truputį bersiu aguonų, galima ir po to jas dėti, galima iš karto, tai kiek norit, jeigu norit vos truputį, galite truputį, aš mėgstu kokius 2-3 šaukštus sudėti tų aguonų, nes jos ne tik duos skonį, bet ir suteiks papildomas faktūros ir aiškus spalvos. Ir sudėdu aguonos, truputį supilu būtent migdolų pieną, galite naudoti avižų pieną. Prašėt manęs pagaminti blynus būtent be laktozės, tai šiandien tą aš ir darau. Ir tada miltai. Miltus dedu ir po truputį maišau. Geriausia iš karto sudėti didžiąją dalį miltų, tada gausite tešlą ir mažesnė tikimybė, kad bus gumuliukai būtent tešloje. Ir po to tiesiog atskiesite reikiamų kiekių migdolų pieno. Nors migdolų pieno aš negaliu vadinti migdolų pieno, todėl kad žinot, kad didžiulis konfliktas Lietuvoje yra su tuo, kad pagal Europos Sąjungos reikalavimus mes negalime būtent vadinti produktus, kuriuose nėra pieno, pienas. Štai miltų, kaip ir sakiau, padarykite tokią tirštą tešlą, tada mažesnė tikimybė, kad bus juose gumuliuko. Tiesiog po to lengvai skiesite su jūsų pasirinktu pienu. Taip, ir tada vėl pieno. Ir aišku, lietinių tešla, jeigu norite iš tiesų, kad lietiniai būtų labai ploni, tai jums reikia tešlą padaryti irgi skystą, o ne tirštą. Nes jeigu bus tiršta, tai bus storesni. Ir aišku, į tešlą visą laiką yra įpilti tik kažkiek tai šaukštų porą riebalų, tam, kad lengviau keptų jie. Ir aišku, nuo aliejos truputį ir būna minkštesni. Jeigu toleruojat den pieną, galite lydytos sviesto įdėti. Ir aišku, svarbus momentas, televizijoje yra labai lengvas momentas, nes galima per akimirką pagreitinti viską, bet turėkit omeny, kad šita tešla turėtų pastovėti kokiu bent jau 15 minučių, geriausia pusvalandį. Viskas, tai lietinių tešlą atidedu į šalį ir dabar paruošiu mūsų įdarą. Visi turbūt mėgstat varškės įdarą su bananais, o šiandien bus tik tai bananai, bet pamatysite, aš labai pamėgau vieną dalyką, kurį noriu jums šiandien parodyti. Tai jeigu mėgstate jogurtą, tai yra ypatingas gėrimas, kaip jogurtas, pagamintas iš migdolų. Bet pradžioj apie įdarą. Taip, tai bananus mes nusilupam. Geriausia, aišku, pirkti vėl, pažiūrėkite, koks lygus bananas, nes mes viniosime, per pusę pjausime, galime iš vis mažiukus blynus daryti, priklauso nuo skersmens su keptuvės. Ir pasitenkite nusipirkti bananą, kuris yra būtent lygus, bet jeigu neligus, tai visą laiką galite truputį jį užgriesti. Žinau, kad iš karto bus jūsų klausimų, ar alfį galima keisti, ne bananą daryti galima, bet suprasite, kodėl aš naudoju bananus, nes mes naudosime ir talerius jam. Tai va, tai aš arba galima per pusę perpjauti, arba visą bananą vynioti, bet man skaniau, kada yra to banano ne visas, jis geriau jau daugiau bliniukų, negu du su
didelių bananų. Kitas dalykas, ką mums reikia padaryti, tai yra taleriai. Taleriai šitie yra su bananais, tai todėl aš ir pasirinkau įdarą irgi bananinį. Ir padarysime tokį traškų ir blinus, kaip žinote, iš pirmo lėtiniai iškepami, po to jie dedami įdaras ir po to apkepami aliejuje. Bet aš juos iškepsiu būtent orkaitėje, kad jie iš šono būtų traškus tokie, tada viduj minkšti ir viduje pačiam jau sultingi. Taip, tai paimame talerių ir tiesiog juos va taip susmulkinu su rankomis, padarau tokius kaip džiuvesėlius. Bet aš nenaudoju čia džiuvesėlių, nes džiuvesėliai yra labai labai smulkus, o man reikia va tas, kad tas būtų toks truputį stambesnis. Tai su duona taip nelabai gausis, tai todėl taleriai čia puikiai tiks. Taip, tada truputį. Viskas, taleriai paruošti ir dabar dar turime paruošti kiaušinių plakinį. Tai tiesiog paimkime dar vieną indelį, įmuškime kiaušinį ir galite šiek tiek irgi pasūdyti. Jeigu, pavyzdžiui, mėgstate prieskonius, kokius nors, pavyzdžiui, cinamono, kardamono, tai galite irgi šitą kiaušinį, plakinį, irgi įdėti mėgstamų prieskonių, nes tada, kai blynelis apsivels kiaušinio plakiniu ir taleriais, tie prieskoniai visi išliks. Viskas, kiaušinis išplaktas, tešla jau pabuvusi, miltai pabrinkę. Įsijungiu kaitlintę, į keptuvę aš mėgstu įpilti šlakelį aliejaus ir tiesiog, kai kaista, su virtuviniu rankšluosčiu arba kažkokia skepetaitė, tiesiog ištrinkite keptuvę, kad pasidengtų plonu aliejaus sluoksniu, bet jokiais būdais nedėkite daugiau to aliejaus. Tai paimu virtuvinį rankšluosį ir tiesiog štai taip, galima sakyti, aliejumi išvalau keptuvę. Taip, keptuvė įkaito, jau kaip lengvas rūkas, dūmas pradėjo kaip smilkaluoti, tai vadinasi viskas tvarkoj ir dabar dedame, galite daryti su šaukštu, dar palyginu viską ir pasiruoškite, su kuo galėtumėt būtent blyną vartyti. Puikus išradimas yra silikoninė mentelė. Štai, pažiūrėkit, padedu ir galite štai taip apversti. Ir blynų nereikėtų labai būtent apkepti, todėl kad mes juos dar dėsime į orkaitę. Viskas, bičiuliai, blynai iškepti, paskutinis blynas keliauja čia. Dabar, ką reikia padaryti, tai viską susukti. Turime talerius smulkintus, turime kiaušinį, bananus ir tai paimame. Tai apverčiam kitą pusę, kur yra šaltesni blynai ir tiesiog paimu blyną ir suksiu. Paimame bananą. Aišku, vėlgi jūs bananą galite kažko patepti, galite, aišku, vėl papildomai dėti varškį ir visą kitą, bet kadangi sušils orkaitėje pakepstas bananas, bus toks kreminis, skanus, tai tiesiog va taip va ir susukam. Stenkitės tik tai, kad būtų vienodi, bet jeigu ir bus truputį nevienodi, nieko tokio, nes nei parodą vežat. Nu ir galit šiai bananą, jeigu norite, kad nebūtų jie plokšti, o būtų truputį apvalus, tai ką galima padaryti, tai tiesiog va kaip susukat pirmą. Truputį va štai taip patapšnokite ties bananų šonu ir tada susilygins, bananas taps apvalus. Visą laikį kviečiu, kad ir vaikus savo įtrauktumėt, tuomet labiau gerbs maistą ir labiau patiks maistas, nes tyrimais įrodyta, kad žmonės, kurie ir gamina maistą, kurį po to valgo, žymiai labiau tas maistas jiem yra skanus. Štai, susukti ir dabar, ką reikia daryti, tai tiesiog pasiruoškite skardą ir pirmą dedame į kiaušinio plakinį tuos blynelius ir tada į talerius. Apšnuojam ir dedame į skardą. Jeigu matote kažkur tik kur neprilipo, tai tiesiog tą dalyką galite padaryti iš karto skardoje. Niekas iš karto nesupras, kad atrodo kaip kokie sausainiai. Tai vėl kiaušinėje. Ir vėl talerius. Labai ilgai nelaikykite, būtent nes jie sudrėks. Tiesiog staigiais judesiais apvoliojam. Dar vieną įdėsiu, o trys užšaldysiu. Žinot, kaip labai smagu
šaldytuvė kartais šaldiklį atrasti tokių dalykų, kada nereikia gaminti iš... Tada prieš išeinant, pavyzdžiui, į darbą arba ryte ištraukiat, įdedat iš šaldytuvą, o per pietus galite štai taip išsikepti. Galite ir be šitų paturbinimų kepti, bet su jais visą laiką įdomiau. Nu viskas, štai tokie tie blyneliai paruošti. Ir vos vos apšlakstome aliejumi, kad lengviau apskrustų. Ir dėsime į 200 laipsnių kaitintą orkaitę ir kepsime iki 10 minučių, kol gražiai apskrust. Klauso nuo orkaitės, aš kepu su karšto oro papūtimo funkcija, kad tolygiai apskrustų. Bet kuriuo atveju tai žymiai sveikiau, nes aliejus išnaudoja tik keli šaukštus, o ne 14 šaukštų, nes kitu atveju, jeigu keptumėt aliejų, labai daug būtų aliejus. Viskas, į orkaitę. Taip, bičiuliai, viskas, blyneliai pakvipo ir dabar aš jums noriu juos parodyti viduje kreminiai. Toliau eina sluoksnis minkštas lietinio ir iš šono traškus. Na štai, pažiūrėkit. Puota visa namie galite. Tas kaip patraška dar, kaip skanu yra, apskrunda. Taip, tai aš pirmiausia turbūt jums noriu parodyti, kaip atrodo viduje vieną įpjausiu. Ir kaip ir sakiau, bananinis kremas, minkštas ir aguonos, kaip gražiai atrodo. Ir tiesiog pirmą paragaukite be nieko. Ir dabar dar prie šitų blynelių labai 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 tinka. Būtent migdolų, sakyčiau, kad net kaip jogurtas. Būtent braškinis iš migdolų, visiškai augalinis, pagamintas tarsi jogurtas. Tai va, jeigu netoleruojate laktozės, tai drąsiai galite vietoj jogurto naudoti. Tai aš tiesiog įdedu štai į indelį, kur serviruosim. Ir aišku, vieną dalį iš karto reikėtų paragauti. Ir būtinai turit vieną lapelį mėtos. Šitie blyneliai, žinokit, tinka ir pusryčiam, ir pietum, ir vakarienėm. Tik turėkit omeny, visą laiką iškepkit daugiau, nes aš tai jos visus 4 suvalgau, žinokit, tai va, tarkim, čia 5 buvo, tai vienas tik tai liktų kažkam. Viskas. Jūs galite serviruoti indelėje ir vienus, galite perpjauti, tai tiesiog va, kaip norite, taip ir paserviruokite. Štai. Štai, bičiuliai. Sakyčiau, kad tokie kaip summer rollsai arba spring rollsai. Taip. Mano patiekalas paruoštas, dar šiek tiek ant viršaus galima vos truputį cukraus miltelės apibarstom ir šiek tiek galite dar paskaninti liofilizuotom uogom. Štai čia, įdėsiu čia, štai čia. Štai, dabar jau tikrai viskas. Pasigaminkit, bičiuliai, ir pasigardžiuokit ir nudžiuginkit savo namiškius. Skanaus. Labai ilgai nelaikykite.